Pamokos tema – antrojo laipsnio lygties sprendimas su diskriminantu. Šį kartą pašnekėsime apie antrojo laipsnio, kitaip vadinamas kvadratinės lygtis bei jų sprendimą. Kvadratinė lygtis užrašoma ax kvadratu plus bx plus c lygu nuliui. Kaip spręsti tokias lygtis? Pirmiausia, padalinkime abi lygties pusės iš a. Gauname ekvivalenčią lygtį. Panagrinėkime reiškinį kairėje šios lygties.